tikro po tos traumos nebuvau žaidęs oficialių varžybų daugiau nei 1,5 metų. Tai žiauriai norėjosi sugrįžti, pajausti tą žaidimą. Ir malonu, kad šiandien suteikė šansą grįžti. Jaučiausi gan gerai šiandien. Nebuvo jokių trukdžių. Žaidėm labai užtikrintai, laikėm kamuolį. Norėjom šiandien labai laimėti, nes po tų 2 praloštų varžybų reikėjo būtinai šiandien atsitiesti. Tai šiandien pirmą kėlinį tikrai žaidėm geram lygį, kuriam progas, laikėm kamuolį. O antrą kėlinį tiesiog pradžioje nežinau, gal Panevėžys užsivedė, išėjo labiau užsivedė kautis. Bet kažkaip antrą kėlinį atleidom biškį, bet vėliau antro kėlinio vidury įsibėgėjom, vėl perėmėm iniciatyvą ir nugalėjom. Laikėmės savo plano pirmam kėlinį. Turėjom tikrai gan gerų momentų, bet nepavyko jų realizuoti. Tai pilnai iki galo. Labai džiugu, kad sugebėjom muštą įvartį, kurio labai ilgai laukėm ir pasiekta pergalė. Manau, pelnytai. Nemalonus epizodas buvo, bet svarbiausia pergalė, 3 taškai, važiuojam toliau. Auksinis perdavimas, atsidūriau laiku ir vietoj, tiesiog viskas taip gerai sukrito ir ką, jau įvartį.